Pavasarinė sėja, daiginsim daigus maistui. Žemė paruošta. Tiksliau kompostas. Nu, pirmas bandymas, kaip sakant. Numeris vienas. Numeris du ridikėlių daigai. Labai skanu, aštru. Super. Numeris 3. Ropių daigai. Numeris 4. Ožragio sėklas. Numeris 5 garstyčių daigai. Numeris 6 porų daigai. Visi skirtingų spalvų praktiškai. Labai įdomu. Septinto nežinau, kur rinktis, bet čia ne daigai, bet bandysiu sudaiginti kaip daigą ir suvalgyti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 šitas. Čia septintas burokėliai valgomieji, bandysim daiginti. Nu, viskas. Padaryta, palaistam, nežinau kiek. Kad mažo nebūtų. Viską susirašiau hu is hu. Ir dengsim dengti. Šiam kartui dengti.